Na, nuvilinčios rungtynės savo aikštelėje prie savo fanų ir tokias pasyvumas iš komandos, tai to nesinori matyti. Jeigu prieš tai vienas kolega minėjo, kad buvom dobeliai, tai dabar turbūt galim pasakyti ir apie duobę. Na, sunku paaiškinti, gaunam 31 tašką, neturėdami visų baudų. Iš vis rungtynės baigėm su 14 pražangų, labai pasyvus, varžovai meta 17 tritaškių ir tik 6 baudas. Tai rodo mūsų pasyvumą, rodo, kad atidavėm viską, kažkiek gal ir rizikavom, ties keliais metimais turbūt galima pateisinti ties jų nemetikais porą tritaškių, bet kad ir pirmo kėlinio atkarpa 16-0, trenerio taimautas ir nenaudojimas baudas, kai turim tik vieną komandinį, tai sunku paaiškinti tokius dalykus. Vienas kėlinys geresnis, trečias, bet to neužtenka. Neptūnas šiandien kovojo gerai ir jie nusipelnė pergalės. Jau pirmajame kėlinėje varžovai jie 20 taškų persvarą, buvo ir daugiau. Jautėsi apie rungtynės tų signalų, kad gali būti toks atsipalaidavimas? Nesijautė. Šnekėjom, akcentavom gynybą, akcentavom pražangas, protingas pražangas, akcentavom agresyvę gynybą, bet tik tai akcentavom, žaidint tokią, kaip sakykim, pasyvę protingą gynybą, bet mes nesiginėm, mes tik bandėm būti protingi. Akivaizdu, kad čia po pertraukos vis tiek daugiau mažiau grįžote į rungtynes, pritrūko šiek tiek ir laiko, varžovai pataikė ir sudėtingų metimų, bet turbūt daugiau galima tas pradžias sieti su motivacija, kadangi ne pirmas kartas, kuomet LKL pradeda rungtynes ne geriausiai, bet kelis kartus pavyko išsitraukti jas ketvirtuosiuose kėliniuose. Kaip aiškinate tą motivacijos trūkumą LKL? Na, šiame yra tų nemažai raudonų vėliavo, ypatingai, jeigu vien kalbant apie LKL rungtynes. Didesnė kova, didesnis fokusas ir pernai mažiau turėjom tokių sunkių LKL rungtynių. O šiemet dar tik sezono pradžia, bet tų rungtynių ir nemažai jau čia yra, kaip sakant, raudona vėliava, kurią turim taisyti. Rungtynių su Vilkais sakėte, kad galbūt kai kurie žaidėjai pavargo nuo krepšinio, šiandien turbūt irgi galės sudaryti momentais toks vaizdas. Na, žinot, laimi žaidėjai, pralaimi treneris, tai... Apie Tomą Dimšą ten nebuvo aiškios informacijos, turbūt žiūrėsite dieną po dienos, bet operacijos neprireiks, ar dar nėra aišku dėl to? Na, mes tikimės, kad operacijos neprireiks ir kad jį pavyks pastatyti ant kojų jau sekančiam rungtynėm, jeigu nepavyks, žiūrėsim toliau. Dabar liekate be Tomo Dimšo su trimis religinėjais perimetro linijoje, Dovidu Gedračiu, Luku Lekavičiumi ir Kino Evansu. Ar tokia situacija įmanoma per šią savaitę, kai mačas laukia ir Milane, ir sudėtingos rungtynės Panevėžyje sugrįžus, sulaukti to papildymo į šitą poziciją? Dirbam ties to klausimu, tai gal ir įmanoma. Ir tada turbūt iš kitos šiek tiek operos, ne apie rungtynės, paaiškėjo, kaip tik jums bežaidžiant jūsų atrankos burtai, Lietuva pateko, jau turbūt matėte burtus, jeigu nematėte. Nepykit, ne tas galvoja, kaip pralaiminėjai savo aikštelį 20 taškų, kai pralaimi Neptūnų 12 taškų, galvot apie burtus ir labai greitai net nemačiau ir nenoriu kol kas komentuoti. Tai turbūt tik belieka pasidžiaugti, iš tikrųjų ne kiekvieną dieną pavyksta laimėti prieš Žalgirį, tai bet aš taip kaip ir vyrams sakiau prieš rungtynės, nu, reikia pripažinti, kad nu, Žalgiris dabar nėra pačioj geriausiai tiek ir, sakyčiau, psichologiniai būsenoje, tiek ir žaidėjų gal truputėlį trūksta pas juos. Ir jautėsi žiūrint rungtynės, kad yra tikrai ta diena, kai galim laimėti, ir tai manau, kad tikrai vyrai patikėjo manim ir manau, ta pergalė dėl to ir atėjo. Treneri, iš kurių momentų labiausiai tas jautėsi, kad jūsų diena gali būti, kalbant apie varžovus, galbūt apie tai, kad per pirmą kėlinį varžovai gal tik vieną kartą prasižengė, kai jūs impelnė 30 plus taškų? Tai kad jautėsi gal nuo pat pradžių, kad pas mus atsirado toks laisvumas. Kažkai vis dėlto, kai žaidė prieš favoritus, tai aš ir vyram irgi sakiau, kad nu, jis turi atakuoti nedvėjodami, nes pas mus kartais iš tikrųjų buvo toks įsimetęs kažkoks jaudulys ir kai žaidė kitos rungtynės, tai šiandien to nebuvo. Visi atakavo drąsiai, aišku, smagu, kai turi pataikymą, tikrai turėjom gerą pataikymą, tai visą laiką padeda. Bet čia turbūt susiję su psichologija, tai Žalgiris dabar yra kitokioj būsenoje, tai manau, tas ir nulėmė labiausiai. Apskritai Klaipėdos Neptūno Žalgirio arenoje nebuvo laimėjęs daugiau negu 5 metus, paskutinė pergalė čia buvo 18 metų spalį. Ką Neptūnui šiai dienai reiškia tokia pergalė? Tai aš manau pergalė, kuri nuskambės per visą Lietuvą ir faktas, kad nuskambės Klaipėdoje. Tai tikrai žmonės ten krepšinį myli ir tai tik tais pačiam populiarumui
komandos tikrai padeda, manau, ir daugiau žmonių galbūt ateis į areną. Nes kaip ir lankomumas nėra dabar šiemet labai prastas, bet nu, arenos neužpildom. Tai yra kur dar pasitempti. Kiek jums asmeniškai suteikia pasitikėjimo tai, kad viską darot kaip ir gerai, tokia pergalė prieš Eurolygos klubą? Nu, jeigu viską darytum gerai, tai lentelė aukščiau stovėtum turbūt. Tai aš ir vyram pasakiau, kad iš tikrųjų, taip mes pagavom dabar Žalgirį tokiam momente, sužaidėm geras rungtynės, turėjom pataikymą, laimėjom, bet tos rungtynės turbūt nereikštų nieko, jeigu mes pralošim sekančias Pasvalyje. Tai sezonas yra ilgas ir aš toks norėčiau, kad mes taikytume į aukštesnę lentelės vietą, o ne į pavienas pergalės prieš grandus. Tai manau, čia yra stiprybė komandų. Tai tikiuosi, kad ta reakcija bus taip. Šiandien tikrai galim, manau, kad jie turėtų švęst. Tai yra tikrai, ką yra ką švęst. Bet po to reikia susikaupti ir toliau tęsti sezoną, kuris yra nu, ilgas ir dar visko gali būti. Nesinai sakėte, kad vis dar mokytės patys žaisti su Ąžuolu Tubeliu. Ką tokios jo rungtynės prieš Eurolygos klubą 25 taškų šiandien jums atsakė į kokius klausimus? Tai jis jau jos atsakinėja, ne, tu prasme, kiekvienose rungtynėse. Tai dabar pirmą kartą gavo varžovo Eurolygos kalibro. Tai ir matom, kad ten jisai gali dominuoti. Tai tik parodo, kokio potencialo tai yra žaidėjas. Ir man kaip lietuviui, kaip tai treneriui, tai Lietuvos ateičiai auginti tokį krepšininką, nu, tai man tikrai yra labai smagu ir aš tikrai stengiuosi prie to prisidėti. Prieš išvykstant į Ameriką daugiausiai klausimų buvo dėl jo metimo, bet šiandien vėl 3 tritaškiai iš 5, praėjusiose rungtynėse taip pat buvo 5 tritaškiai iš 8 bendrai sudėjus. Jaučiasi tas jo pagerėjimas ir treniruotėse stabilumas atsiradęs ties metimu? Nu, turbūt nepatikėsit, bet nu, aš treneris, kuris nedraudžiumės, bet tai tikrai yra, nesu treneris, kuris manau, kad yra stiprioji pusė ir ant to žaidžiu. Galbūt čia daugiau tą riziką, kurią prisiema kiti prieš jį, jam atidaro tuos laisvus metimus, o jisai pasitikėjimą turi. Metimas gana minkštas yra, gal ta technika, kad norėtų, kad būtų visi gal kažkokio gražesnė ir visa kita, bet šiaip reikia pripažinti, kad metimas yra minkštas ir jis tą pasitikėjimą turi, aš nei vienam žaidėjui nedraudžiu mesti krepšį, visi tikrai, jeigu yra situacijos, jie atakuoja, jis meta drąsiai su pasitikėjimu ir jisai pataiko, tai tiek ir galiu tik atsakyti, o kad čia specialiai kažką mes darom kitaip, dirbam ant to, tai tikrai ne, jisai sportuoja taip pat kaip ir visi kiti, meta bertrondės tiek pat metimų, kiek ir visi kiti. Pergalį iškovoti apie vieną pagrindinių žaidėjų Deivido Gailiaus. Kokia jo situacija, kad jis galėtų grįžti? Greitų metų turėtų grįžti. Aš tur pasikartosiu, bet mes truputėlį užforsavom, kai turėjom tą žaidėjų stygių, mes kur traumos pastovi kamavo mus ir truko žmonių pas mus, tai kažkiek tai teko kelias rungtynes jam žaisti su nuskausminamaisiais, o žinant, kad tai yra nugaros trauma, tai gyjimui nepadeda. Tai nusprendėm dabar iš tikrųjų, kad atsigydytų pilnai, tai gal gali atsitikti taip pat ir sekančiose žais.